Šiaulių arena jūsų ekranuose šiandien čia vėl karaliauja BetSafe Lietuvos krepšinio lyga ir Šiaulių arenoje Saulės mieste šiandien dar viena, jau antroji iš eilės Šiaulių ir Prienų CBET komandų dvikova. Ir dabar jau šansas Prienų CBET komandai bėgti į greitą ataką, joje Regimantas Miniotas pelno aikštės šeimininkams. Vėl Urbanas dar kartą iš toli ir dar kartelį pataiko Aurimas Urbanas. Peckas. Vaidas Čepukaitis po krepšių Guščiukų ir čia gauna Karolis Guščiukas stogą nuo Kevino Hardėlės vilkintis Estas. O čia Antanas Udras ir jo dėjimas iš viršaus. Ir dabar jau Kero Kriso sklaido gynyboje. Šilcas vėl su kamuliu į kraštą, Furmanavičius iš toli, pataiko Justas Furmanavičius. Kol kas Šaulys ilgai neranda, kam gražinti kamuolį. Čia koks Mindaugo Lukausko stogas. Kevinas Hardy dabar praranda kamuolį, Arnas Velička jį perėmė, tačiau Hardy čia pat tą kamuolį sugebėjo susigražinti. Ir vėl Kevinas Hardy, dar vienas jo dėjimas. Kristupas Žemaitis, tiesa. Žemaitį Sireika jau norėjo pakelti paskutinėmis antrojo kėlinio sekundėmis. Čia Udras ir dar du taškai greitoje atakoje. Vėl prieš tai permė kamuolį. Čia Urbanas du tolimus metimus jau pataikęs. Čia pataiko ir trečiai. Kyla visas Šiaulių atakai. Uleckas nieko nelaukęs atakuoja dar kartą. Ir dabar jau dega Lukas Uleckas. Žaidėjų rungtyniaus Šiauliai. Šansas Prienam pamėginti priartėti. Ir Arnas Velička. Guščikas pašokdino tokį Mavraitą ir na vėl, kažkas Guščikės ašiau liečiai yra suklydę dar daugiau 17 kartų. Rokas Gustys ir 2+1. Štai čia yra Antanas Udras tarp kelių varžovų. Rokas Gustys ir nesugaudo jos Kailaras Spenceris jau vieną. Prienuose abi komandos susitiks atsakomosiose. Šiandien toliau trečiajame ketvirtie. Varnas iš toli. Pataiko Martynas Varnas. Griciūno užtvara Šaulys. Kabina kamulį. Oi, oi, oi. Čia Benas Griciūnas įsirinkę žiūrovai. Jie yra patenkinti tuo, ką pamatė šiandien. Ta, ką matė ir galutinis. Šios susitikimo rezultatas 84-69.